Sveiki, aš esu Jokūbas Milaknis iš fiberta.com ir šiandien turiu Lenovo A15 trečios kartos verslo kompiuterį. Nu, dabar, kaip visada, pagrindiniai pliusai bei minusai. Pasikeitimas nuo antros iki trečios kartos nebuvo labai didelis. Jau ir antros kartos kompiuteris naudojo ketvirtos kartos AMD procesorius, o čia jau turime penktos kartos. Šie procesoriai yra tikras stebuklas. Šis plonas kompiuteris yra super greitas. Iš to išeina antras pliusas – baterijos veikimo trukmė. Kompiuteris veikia tarp 6 ir 8 valandų, kitaip sakant, daugmaž visai darbo dienai. Dar vienas pliusas – tai yra ryškus IPS ekranas. Lyginant su ankstesniais metais, ekrano spalvų atvaizdavimas per daug nepasikeitė, tačiau pasikeitė ryškumas, o tai yra tikrai labai svarbu. Na ir žinoma, ThinkPad'as klaviatūra man labai patinka. Nu, dabar dėja keletas minusų. Pirmasis minusas – naudojant daug resursų reikalaujančias programas, kompiuterio korpusas šiek tiek kaista. Ir antrasis minusas – surinkimo kokybė puiki, tačiau skirtumas nuo aukštesnės klasės verslo kompiuterių tikrai jaučiamas. Apibendrinant, tai yra vienas puikiausių pasirinkimų, kalbant apie kainą ir kokybę.